O, skambina. Klausau. Labą dieną. Už 15 minučių? Atvažiu. Ačiū, ačiū. Gerai, ateisiu. Visa gero. Turiu tau kai ką pasakyti. Atvažiu. Atvežė mūsų naują plazminį televizorių. Žinai, tai labai labai šaunu, taigi mums nebereikės sėdėti po stalu ir bėgti nuo šios rutinas. Nebereikės gerti, žiūrėti kavos ir bandyti spėlioti iš tirščių, koks rytoj oras bus. Alio, turėsim televizorių. Netelpa į liftą. O, tai gal laiptais tada? O laiptais bijau. Tai ką man dabar daryti? Gerų žiūrėjimų. Visą gerą. Visą gerą. Nu ką, dar truputėlį liko plazmos. Ką, į sveikatą? Bam, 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 ow! I feel nice, do, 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 do. I knew that I would now. I feel so nice, I knew that I would now. Yeah, so nice, I've got a you. Bam, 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 ow! When the day paid, I need win. And when I hold you in my arms, I know I can do no harm. And when I hold you in my arms, and